Mėly Šeškinės gyventojai, kolegos, savanoriai, Laisvės ir Teisingumo partijos nariai, labai dėkingas, kad šiandien skiriat šiek tiek savo brangiausio turto, ką turit, tai yra savo gyvenimo laiko, ir atėjote šiandien į šio štabo atidarymą. Tai noriu, kad ši rinkimų kampanija būtų tokia, nu, kaip su nuotaika, duotų kiekvienam iš mūsų kažko daugiau, noriu, kad žinotume daugiau, tai noriu, kad galėtume matytis, galėtume pasikeisti idėjomis ir bendruomenė rinktųsi ir galėtume kalbėti, ko reikia Šeškiniai, ko reikia Vilniui, ko reikėtų, kad Lietuva būtų geresnė, na ir kad kiekvienas jaustųsi prisidedantis šiek tiek prie valstybės ateities kūrimo. Tai ačiū labai ir kągi skelbiu Artūro Zuoko rinkimų štabą Šeškinėje ir Šnipiškėse atidaryta.